angliškai iš pradžių. Sveiki, sveikinu su čempionų titulu, visų Žalgirio fanų, žaidėjų, aišku, mūsų nuostabų ofisą ir visus, vis dėlto tai susideda viso sezono darbas, nors, aišku, viskas sprendžiasi sezono gale. Labai džiugu už šitą finalo seriją, aišku, kad mes ją kontroliavom daugiau mažiau nuo pat pradžių, bet labai džiugu už paskutinės dvi rungtynės. Tikrai parodėm savo tikrąjį veidą ir tikrai man kaip treneriui buvo žiauriai malonu, vėl, kaip sakiau, Vilniuje jau būti prie to šoninės linijos, nes komanda žaidė kosminį krepšinį. Tik tai tuo metu kažkiek tai norisi būti šone ir nemaišyti, ir leisti jiem su tą savo energiją daryti fantastiškus dalykus aikšteliai. Taip kad tikrai smagu, kad ne tik laimėjom, bet ir nudžiuginom fanus gražių krepšinių. Trenerį trečio kelnio pabaigoje buvo gražus atsisveikinimas savotiškas su Vaitu, su Deivisu. Ką apie šios žaidėjus kitiems žalgiriečiams ateinančiams į Žalgirio sistemą papasakosit? Ką jie davė Žalgirio ir ką Žalgiris davė jiems? Žinai, šiais laikais čia daug pasakot nereikia, čia nesam 90-ais metais, yra YouTube'as. Dabar YouTube'as jie mato, kaip komanda gerbė, kaip klubas gerbė tuos žaidėjus, kurie, kaip sakant, tikrai per trumpą laiką paliko kažkokį tai gilų antspaudą klubo istorijoje. Aronui net pasakiau, dar, kad truputį palauksim jo. Sakau, tai gal čia dar net ir per anksti, aš čia taip su tavim atsisveikinu. Bet aišku, žinant mūsų galimybės, viską, galbūt ne tiek ir daug jau tų šansų ir kažkiek tai reikia judėti į priekį, bet sakau, nu, vis dėlto tikrai du žaidėjai atėjo tikrai iš žemesnio lygio ir kaip ir būna Žalgirį labai dažnai pasikėlė savo tą lygį ir išeina į aukštesnį lygį, tai mes dėl to tik tai džiaugiamės ir tikrai jie to nusipelnė. Kalbant apie tą Žalgirio dominavimą šitoje serijoje, kas buvo tokio kitaip negu, tarkim, praėjusią sezoną, kai mes atsiminam, kad jūs tos motyvacinius susitelkimo dalykus išreikšdavot kaip rūpestį finalo serijoje. Šiemet to atrodo visai nebuvo. Sunku pasakyti, irgi pirmose rungtynėse vienu momentu mes kažkiek tai prisileidom juos labai pavojingai. Aišku, dar buvo likę labai daug laiko, bet mes nežaidėm gero krepšinio, kas mane labai jaudino. Paskui net irgi negaliu atsakyti. Šiaip mes labai pagal sudėtį, pagal viską, sakysim, tikrai mes daug kur pranešesni už rytą, mes tą jautėm ir tikrai buvo tas tik tai momentas, ar tu esi pasiruošęs tikrai žudyti, taip kad tikrai tas žudiko instinktas suveikė tiek antrose rungtynėse ir ypač šiandien. Irgi, žinote, jeigu tu geresnis, tu turi įrodyti ir mes žinom, kad mes esam geresni, bet ne vis laiką geresnis laimi, taip kad labai malonu, kad tikrai, sakau, mes ant tiek šiandien mėgojamės tą mūsų energiją ir taip toliau, ir sakau, ir tikrai protingai žaidėm visą seriją, jeigu imti apie polimą, apie viską, tikrai išnaudojom varžovų problemas ir manau, kad tai atspindi rezultatą. Žalgirio organizacija pastaraisiais metais labai auga, galim pradėti nuo, tarkim, privačių skrydžių, kurie atnešė turbūt papildomą pergalių. Ta Žalgirio soldautų fenomenas, sudėtis irgi labai ryškiai kreipėsi tą liniją į fiziškumą, į atletiškus žaidėjus, aukštus žaidėjus. Koks kitas galimas žingsnis Žalgiriui kilti dar aukštesnį lygį? Sunku pasakyti. Labai sunku pasakyti, vėl viską sakau, vėl visgi priklauso, mes galim daug diskutuoti, jūs galite daug rašyti straipsnių apie komplektacijas, apie kažkurie dalykai, bet vis dėlto egzistuoja kažkokie tai limitai, nenoriu tai vadinti sėkmę ar nesėkmę, bet vis dėlto paprasčiausiai kartais neišeina.
Taip, sakau, mes bandom dirbti, mes stengiamės ir yra tie sąrašai ir tau tikrai nėra garantijų, kad tu gausi kažką labai tam aukštai iš tų sąrašų, jeigu taip sakytim. Tikrai mes nepretenduojam į kažkokius tai žaidėjus po portai 1 milijoną ar kažką tokio, bet vis dėlto kažkiek bandom mąstyti blaiviai ir taip toliau, bet vis dėlto irgi mąstant blaiviai, tai mes nesam vieninteliai, kurie stengiasi ir dirba ir kitos komandos tą daro ir tai yra sunku. Taip kad, žinote, sakau, nėra lengva, nėra lengva. Sakėte, lauksite dar dėl Vaito žinių. Ar yra aiškumo kažkiek su kitais žaidėjais, kurių kontraktai baigėsi, kaip tas pats Thompsonas, Milaknis? Nėra aiškumo. Šiai dienai aš net nežinau, net kažkiek tai tikrai visi tie dalykai buvo iš šono pastumti ir ypač finaluose, kaip tikrai reikalaujama 100% koncentracija, tai aš nežinau, dabar daugiau mažiau aš įsivaizduoju, reikia pradėti jau galvoti, sakau, kažkokie tai kontūrai yra, mes žinom opcijas 1, 2, 3, 4, kai kuriuose pozicijose galbūt baigėsi opcijos vienam, ta prasme numeris 1 kažkur, vėlgi sakau, mažiau dėmesio kreipčiau į tą, kas čia yra parašyta, nes jeigu tu paprasčiausiai pasidomi žaidėjų ir jo kontraktinė situacija, kai kurie agentai paprasčiausiai jau paskelbė, kad tai yra susidomėjimas kažkoks, ne, tai galbūt yra nesusidomėjimas, yra galbūt tai informacijos rinkimas ar kažkas tokia, taip kad šiais metais, kaip atsiverti dieną, taip vis žiūri Žalgiris, vis domisi tuo ir tuo, bet tai čia nėra kažkokia tai amerikietiško futbolo komanda, kur 40 žaidėjų yra, taip kad pas mus tik tai ateis nauji kokie 4-5 maksimum. Arba, kaip sakant, bus kitaip, taip kad... Ta pati istorija, kiekvieną vasarą būna ir dėl jūsų ateities, kada galima tikėtis sprendimo jūsų? Net negaliu atsakyti irgi, žinote, sakau, aš man čia taip fainai, aš jau daug kartų tą sakiau, čia turėtų ateiti kažkoks labai jau geresnis situacijos, čia sakau, vėl atėjus geresniai situacijai, kažkas pasakys ir pradės diskutuoti, ar tai čia geresnis žingsnis ar negeresnis, bet tai tikrai turi būti kažkoks tai žingsnis į priekį, o iš Žalgirio tų labai jau, bent jau sakysim tikrai, dar iš kitos pusės mes turim suprast, kad tai turi būti žingsnis į priekį mano akims. Tai mano akims, žinote, jeigu aš vis tiek iš savo pusės matau kiekvieną rytą atėjęs į darbą pilną Žalgirio situaciją, tai nu, man labai čia smagu. Treneri, buvo kažkokių postumių darybose, pokalbėse su Memphis Grizzlies komandu, kaip vertinant galbūt savo galimybės tose lygtynėse? Nežinau, aš irgi, žinote, šnekam pastaruoju metu, kaip žinote, jie neturi dar trenerio, šnekėti yra daugas, bet kiek suprantu, dabar esam tokio informacijos rinkimo toj stadijoj, paskui nežinau, ar dais iki kažko rimčiau ar ne, vėlgi šitoj temoj nenoriu plėstis, kaip ir apie visokius gandus apie save, visokius gandus apie žaidėjus, kurie gali ateiti į Žalgirį, vis dėlto reikia laukti kažkokių tai oficialių dalykų abiejose situacijose ir tada bus galima gal kažkiek diskutuoti. Kalbant apie tos oficialius dalykus su Džoku Lendeilu, ten tokia gan keista situacija, Žalgiris lyg ir paskelbė, Partizano prezidentas lyg ir neikia, kaip suprasti tai, Lendeilo situaciją? Klausimas ne man, turbūt yra, aš sakau, žaidėjas vis tiek turit, gal jūs daugiau už to klausimų kreiptis į Paulių. Kalbant apie Paulių, Paulius Matiūnas minėjo, kad dar nenorėtų su jumis išsiskirsti, nes nesijaučia, kad kartu su Šarūnu Jasikevičium padarė tai, ką galbūt dar galėtų padaryti. Ką turėjo galbūt omenyje Paulius ir ką dar galėtumėt nuveikti su Žalgiriu? Nežinau, sakau, vėlgi, žinote, kažkaip kaip žaidėjas ta karjera tikrai neblogai susiklostė, taip kad tikrai aš jau žinau, ant kiek esu priklausomas nuo komandos, tikrai čia yra komandinis sportas ir kaip treneris tu visą laiką jauti tą dar labiau, kad tikrai esi priklausomas nuo stafo, nuo visko, taip kad, žinote, man tikrai
nėra ko labai jau vaikytis ir taip toliau. Man tikrai čia labai fainai, aš vėl pabrėžiu ir aš nežinau, ką Paulius minėjo, jūs gal turit vėl jo perklausti, bet nu, kad čia labai smagu ir visi supranta, kad čia absoliučiai topinė organizacija, sakau, topinės organizacijos, tai nereiškia, kad jos turi turėti labai gerą ar didelį biudžetą, tai yra tik tai vienas iš faktorių, o kiti faktoriai irgi labai daug lemia, mes pastaruoju metu tikrai Europoje esam matę labai daug tų tokių pavyzdžių. Gal Rūbinę geriau. Jau dabar Milaknis pradėjo muziką dėt, matau. Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui. Manau, matėte finalo seriją, kuri viena komanda nuo pat pirmų rungtynių pradėjo vienu tempu ir žaidė vienu tempu visą seriją, o kita komanda, kur mažėjo tos jėgos, mažėjo ir viskas ėjo tik tai žemyn pas mus. Taip, kad dar kartą sveikinimai Žalgiriui ir nelabai yra, ką čia daug kalbėti. Klausimo? Ten. Ką sakėt savo vyram ir kai na, 40 taškų atsilikinėjot ir ką sakėt po tokių rungtynių tikrai psichologiškai sudėtingų? Ja, visada sudėtinga yra užbaigti sezoną pralaimėjimais ir kitas dalykas didelių pralaimėjimų. Visada rungtynių metu yra vienas pagrindinis dalykas, kad rungtynės baigėsi tada, kad jos baigėsi. Ir tu privalai kovoti dėl kiekvieno kamuolio, dėl kiekvieno taško, įdėti maksimaliai pastangų. Jokio skirtumo, kas yra aikštelė, ar tai yra Parachovskis, ar tai yra Tubelis aikštelė. Ir kiekvienas tą turi padaryti savo darbą iki galo, mano. Faktas, kad tai sunku, kai priešininkas pajaučia tą kraujo skonį ir lipant tavęs. Treneri, Rytas šį sezoną įrodė, kad vieneriose rungtynėse dėl titulo Rytas gali nugalėti Kauno Žalgirį, o žiūrint ilgalaikę perspektyvą, ko reikia Rytui, kaip komandai, kaip klubai, organizacijai, kad galėtumėte įveikti Žalgirį jau visoje serijoje? Manau, pirmiausiai, tai tas visas sezonas buvo toksai mūsų kaip kelionė per kalnus. Mes lipam sunkiai dirbdami, lipam, užlipam ant kažkokio tai kalnelio ir po to mus kažkoks tai vėjas ar audra paima, nubloškia vėl atgal. Vėl lipam, vėl kažkur jau užlipę pamatom tą gražesnį vaizdą ir vėl mum ta audra kažkokia mus nubloškia atgal. Taip kad aš tik norėčiau šioje vietoj pagirt vyrus ir pasakyti didelį ačiū. Buvo tikrai labai sunkus sezonas ir mums treneriams ir jiems, žaidėjams. Ačiū, kad jie daėjo iki to taško, nes vėl turėjom, kad ir šitoj serijoje turėjom. Ir Mindaugas Girdžiūnas pirmose rungtynėse traumą gavo, bet jis antrose atėjo, susileido vaistų. Vėl ir prieš rungtynės atėjo, pasakė, žaisiu. Šiandien Eimantas Bendžius dvi dienas su daktarais praleidęs, su savo problemom vėl jisai man ateina, sako, ne, aš eisiu, kovosiu, žaisiu. Man kaip treneriui tai yra svarbiausia, kad žaidėjai jie ir, kur gal ir galėtų ir nežaist, bet jie ateina, jie nori eiti, žaisti ir mūsų toje situacijoje esamo tikrai tas kiekvienas žaidėjas yra svarbus. Tai aš čia labai norėčiau padėkoti žaidėjams už tą tikrai darbą, kurį jie įdėjo ir tą atsidavimą. Antras dalykas, ačiū fanam, kurie lydėjo viso mūsų sezono metu ir Eurocupo rungtynėse visose, kur be buvom nuvažiavę, visur mažesnė, didesnė grupė fanų visada atvažiuodavo, palaikydavo, tikrai tai mums visiems buvo labai svarbu. Taip kad tiek. Treneri, ar jūsų akimis daug permainų laukia komandos šią vasarą? Nenorėčiau dabar čia išsiplėsti šitą temą. Manau pirmąjį sulauksim pirmadienio, turėsim tada susėsti pirmiausiai treneriai, tada su klubo vadovybė, kas, kaip buvo, ką ir taip toliau. Laukia ilgas pokalbis faktas. Treneriai, dėl savo paties ateities esat tvirtas, ramus, kad būsite sugrįžti į komandą kitą sezoną? Aš turiu sutartį, lauks pokalbis su vadovybė.
treneriai labai ryškės atkrintamasias varžybas turėjo Arnas, Butkevičius išlaikęs gerą formą ir finalo serijoje. Lyginant nuo to laiko, kai jis prisijungė prie ryto, kai žaidė Neptūne, kur didžiausią pažangą padarė Arnas, kas galbūt nustebino ir kokios jo galėtų būti galimybių ribos? Pirmiausiai, tai Arnas, manau, pirmiausiai svarbiausias dalykas, kad pavyko sezono eigo, ypač pradžioje sezono labai kreipėm didelį dėmesį į jo minutės, kiek jisai žaidžia, kokioje rotacijoje ir taip toliau, nes jau, žinau, Arną jau senai ir su tuo turėjom truputį problemų ir Neptūne, kad jis negali žaisti per daug minučių ir ypač pradžioje sezono, kada grįžo po traumos. Mačiau vasarą, kiek jisai darbų įdėjo, kad sugrįžti po traumos ir būti tokiu žaidėju. Tas jo visas, tai buvo visada žmogus, kuris visada po treniruočių pasiliks, visada su treneriu mėtys metimus, savo metimus ir tai, kad jo pagerėjo procentai ir atsirado kažkokių naujų komponentų žaidime, tai čia yra tik tai jo darbo dėka. Faktas, kad tas pasitikėjimas atsiranda visada, kada turi vienas kitas geresnės rungtynės, kada žaidi daugiau laiko aikštelėje praleidė. Jisai tas galimybės turėjo ir mane labiausiai džiugina, kad jis jas išnaudojo gerai. O kur yra jo tos galimybių ribos, tai aš manau, kad jisai tikrai gali daryti toliau. Dar yra dalykų, kuriuos jisai gali pagerinti ir, manau, privalo pagerinti. Tai tik nuo jo priklausys. Treneri, Rytas yra pateikęs paraišką Eurolygai. Kaip galvojate, na, po šios serijos Eurolygos komanda ar vienos vasaros pakanka pasiruošti stipriausiai lygai? Matot, labai sudėtinga. Nu, dabar, tarkim, pažiūrėkite į šitas rungtynės. Žaidė Eurolygos komanda taip, Žalgiris, mes kitoj pusėje žaidžiam. Kaip? Nu, taip, prastai. Žaidžia 3 žaidėjai, 4 žaidėjai, kurie praeitais metais Perle žaidė. Tai čia yra pirmiausia irgi, yra, reikia viską apsvarstyti, kokius resursus galim turėti ir tada laukti sprendimo. Skau, čia vėl pokalbis su klubo vadovybė, kaip viskas tas, nu, kaip viskas atrodė, kaip tą matom. Vizija visa. Koks turėtų būti tas ryto klubo pamatas, ant kurio turėtų statytis organizacija, kalbant galbūt apie žaidėjus, apie kitus svarbias funkcijas organizacijoje? Tai mano pirmiausiai, tai yra tikrai daug talentingų žaidėjų, kurie yra sistemoje, Perlo, ir kuriem privalo įsijungti po truputį ir į pagrindinę komandą. Gaila, kad Marekui taip čia susiklostė su tom traumom šitas sezonas irgi. Taip kad Davis, manau, gavo begalę naudingos ir patirties, ir patyrimo tą, kurį turėjo ir Eurocup'e, ir LKL'e, tai nėra, nu, niekas net negalvojo prieš sezoną, kad taip gali būti. Taip kad yra tų jaunų žaidėjų, kuriuos privalom ugdyti ir įtraukti į sistemą ir derinti su tų patyrusių žaidėjų ir užsieniečių, alkanų užsieniečių.